štai išlindo pagaliau saulutė. Labas rytas visiems. Pakėliau droną, bet tas debesų toksai sluoksnis apačioje ties vandenynu taip dar pakankamai aukštai buvo, tai ilgai to saulės laukiu ir galiausiai išlindo. Bangos tai kosminės, eina sau. Džiauri gražu. Dienelė tokia apsiniaukus buvo, bet dabar kaip ir giedrinasi. Yra dar tokių lietaus debesėlių. Tai aš dabar čia atvykau, kaip patys matėt iš drono, Hornby švyturys. Hornby, suklydau. Šiaip tokia pakankamai turistinė ir lankytina vieta. Principė toksai kaip ir įplaukimas į Sidnėjaus įlanką. Tai problema buvo tai, kad kol nebuvo švyturio, čia buvo daug avarijų ir daug tragedijų. Ir šitas namukas yra švyturio keeper, nu žodžiu, budėtojo, švyturininko. Ir 57 metais, 1850 metais, čia plaukė laivas iš Anglijos ir užstrigo čia akmenų, užnešė akmenų bangos ir iš 122 žmonių tik tais vienas žmogus išsigelbėjo. 121 žmogus žuvo. Ir tada buvo labai pakankamai greitai nuspręsta, kad čia turi stovėti švyturys, kad padėtų įplaukti laivams. Ir dar paskui, kai jau buvo nuspręsta, kad statyti švyturį reikia dar, tai ta nelaimė buvo rugpjūčio 20. Tai jau nusprendė, kad čia turi stovėti švyturys, kad padėtų įplaukti laivam saugiai į uostą ir galėtų toliau tęsti iki miesto kelionę. Ir dar spalio 23 dieną plaukė tais pačiais metais kitas laivas, irgi sudužo ir 21 žmogus žuvo. Ir galiausiai per metus laiko, kaip čia rašo, 57-aisiais įvyko avarija ir jau 58-aisiais pastatė tą švyturį ir turbūt šitą trobelę švyturio saugotojo, kuris kainavo 3127 poundus svarus. Ir įdomus faktas tai, kad tas žmogus vienintelis iš to didžiulio laivo, kur tik vienas išsigelbėjo, James Jones, jį ir paskyrė būti švyturio, žodžiu, sargu. Ir švyturys iki pat gyvavo iki 1923. Tada atsirado elektra ir kaip ir nebereikėjo jau švyturininkui dirbti. Tai va tokia istorija, liudnoka. Bet taip jau būna šitam pasaulyje. Kol kažkas tragiško neįvyksta, tol jokių pokyčių ir nebūna. Tai atvažiavau čia anksti ryte, dar palaukiau pusvalanduką tos saulės. Galvau, reikia keltis, toliau tyrinėti, kuo daugiau noriu pamatyti šiandien. Nu jo, va, šiaurinį Sidnėjų biškį apšėdė saulė. Paskui jau karo metais 45-aisiais šiandien buvo, žodžiu, kariuomenės štabas. Buvo įrengta patranko ir aplinkui šiandien. Jau gynybinė linija buvo. Nu jo, gamta truputį skiriasi nuo Zelandijos. Truputį kitokia. Labiau tokia gal padžiuvus. Ir augalai truputį skiriasi. Iš tiesų, kai kuriuos augalus atpažinau, ką mačiau Čilėje. Nu ir jo, vienas kitas augalas, kas ir auga Zelandijai. Tai toksai miksas. Čia rimtas kalibras stovi eksponatas. Jo, ten mašiną palikau. Irgi, kadangi ne sezonas, tai turistų daug nėra. Vienas savo vaikšto. Turbūt nieks neskrenda į Australiją, kad sustriukia vaikščioti. Nu, bet niekad nežinai. Čia gerai išplautos akmuo.
Nu, aš tai ir mašiniukas. Nu ką, važiuojam į kitą vietą. Štai žymusis Bondi Iceberg baseinas ir klubas, kuris yra vienintelis pasaulyje licenzijuotas klubas veikiantis ir žiemą. Na, o dabar yra žiema pas juos. Lokacija tai tikrai gera. Baseino bangos va purslai kala, bet žmonių nelabai matau, kad maudytųsi dabar. Šiaip pakankamai pilnas būna vasarą. Baseiniukas. Dabar tuščia. Einam apsižiūrėti. $10. Sauna yra, pasienas vidui, salė, kavinė. Bliamo, čia bangos tai šiandien duoda. Einu savo. Atrodo, nuplaus viską. Jo, tai klubas jau veikia nuo 1929 metų. Kaip suprantu, tada ir buvo padarytas šitas baseinas ant vandenyno kranto. Dabar toks biškį užputojas. A jo, ir uždaryta. Pool closed. Bet vat, kavinė pilna. Tai kosminės. Eik, savo. Geras. Wow. Belekas. Į tokias papų geriau nereikėtų. Tai nenuostabu, kad tas vyrukas iš viso laivo vienintelis išsigelbėjo. Kaip tenais rašė jį vienintelį, kažkaip sėkmingai banga užmetė akmens krašto ir jisai išsikapanojo iš visos įgulos. Turint omenyje, kad ir čionais yra tie akmenys tokie išplauti. Prieš kažkiek, turbūt, milijonų metų. Tai vadinasi, arba vandens lygis, arba bangos buvo didesnės. Kad net ir
taip aukštai ir akmenys išplauti. Kai bangos tik tai tenais apačioje dabar daužosi, tai kažkada ir čianais daužosi. Eina savo. Jo, atrodo, tas bangas gali žiūrėti valandų valandas. Žiauriai gerai, atrodo, labai didelės. Nors aš buvau Nazarei prieš Atlantą ir mes laukiame Ispanijų, kada aš galėsiu išplaukti į Atlantą. Tai mes užsukome į Portugaliją, į Nazarę. Nazarė yra pačios didžiausios bangos pasaulyje. Bet ten irgi yra periodai ir ne visą laiką pavyksta jas pamatyti ir ne visą laiką ir būna. Tai tuo metu nebuvo tokių, nu buvo didelės, bet manau biški mažesnės negu čianais, ką mačiau šiandien. Bet jo masė taip stipri. Ką, dabar toliau važiuoju kitą vietą, biški reik dar užkas, nes aš dar be pusryčių. Tiesiog anksti ryte atsikėliau pusė šešių ir galvoju reikia krūtėti iš namų. Kažką užkasiu ir žiūrėsiu, ką aplinkų dar čianais galiu pamatyti. Sudėtinga čianais Sidnėjus su parkingu, tai grįžau iki namo, numečiau mašiną į kiemą, nes ten man ir priklauso vieta. Tai čia va, kempę minučių. Atėjau iki savo kito užbukinto taško. Tai planas lipti su karabinais, aišku, ir su grupe, su gidais ant geležinkelio tilto. Ant legendinio Sydney Harbour Bridge. Ten yra turai, vyksta kasdieną. Tai vakar vakare sėdėdamas užsibukinau turą. Žinau, kad čia noriu lipti, jau buvau prieš tai pasižiūrėjęs šitą lankytiną vietą, gan populiari. Dabar tuoj ir prieisiu tašką, kur visi susirenka ir padarys kažkokus apmokymus. Ir lipsim ant tilto, nuo kurio atsivers ir atsivert visas miesto vaizdas. Štai va ant žito gražuolio lipsim pačio viršaus. Va taip anksčiau lagaminai būdavo gabenami laivais. Bridge climb entry. Ir čia. Nu va, prisiregistravau. Tai vat matot šitą raudoną liniją. Ai, dabar išjungia. Čia oranžinė, biškį trumpesnė. Mano bus 3 valandų. Realiai. Jo, šita kaip oranžinė. Užlipsim. Čia dar ilgesnis maršrutas. Tai sakė, kol kas aš esu vienintelis žmogus susiregistravęs šitam laikui, tai kaip ir matysim. Matysim, ar vienas lipsiu, ar dar kažkas spės prisijungti, nes dar turiu apie geras 20 minučių. Tai dar gali kažkas ateiti, bet jo, iš online tai tikrai kaip aš ir vienas esu. Nu kaip ir sakau, tiek Zelandijoje, tiek čianais nėra tas vasaros sezonas, tai turizmas biškiai kitur persikėlė. Į Zelandiją tai bent įslidinėjimą. Į kalnų slidinėjimą, jo, su viskom, kom tik įmanoma. O už Australiją šiaip net nežinau. Jie irgi slidinėja, bet mažiau tų lokacijų. Tai jo, dabar dar užsisakiau krosaną. Šitų vandens pagrūkšnosiu, nes 3 valandas, kai užtruksim biškį, tai
principė, čia nais nusileisim tik apie 4 valandą. Čia biškį pabadėjęs. Nes nežinau, ar imt kuprinę ar neimt kuprinės. Nes... Tik čia nais nuo viršaus ir prasideda startas. O, čia žvaigždės, kurios buvo. Geras metas Deimonas. Liveris. Šitą nežinau. Kidman. Deniro. Katy Perry. Geras. Nu, visai nemažai. O, Irvinas. Nu, nemažai. Tai šitas kopimas iš tiesų tik tais prasidėjo nuo 98 metų. Tai dar nėra taip senai. Nu, žinokit, neleidžiu tenais pasimt su savim nei kamerų, nieko. Iš tiesų net apyrankę turėsiu nusimti, bet kas gali nukristi, yra griežtai neleidžiama. Turėt su savim, tai dėl to, kad tu esi virš kelio, tai kas krenta žemyn, arba ant mašinų, arba į vandenį, tai to yra pagrindinė priežastis. Tai turbūt, kad nelabai kažką pavyks į vlogą įdėti šitos patirties, nebent finalinę nuotrauką, kai užlipsim, nes jie tipo gali tave nufotkinti. Davė kostiumus. Nu ką, viskas. Gavau sertifikatą, kad užlipom iki pat viršūnės tilto. Nu, tipo, galėjau pasidaryti nuotraukėlę tokią. Nu, pasiūrėjau, mus visus fotografavo. Bet dvi nuotraukos, 30 baksų. Sakau, aš jau turiu su Opera House'o tą nuotrauką. Nes, principe, tu čia stovi ir va taip nupiškina tave iš šonų. Tai, sakau, man užteks sertifikato. Bet jo, čia va, kai pastatė 35-aisiais, tai įdomus faktas, kad per, kiek man čia atrodo, 14-16 metų statė šitą tiltą ir per visą tą laikotarpį žuvo tragiškai, nu, per čia statybos 16 žmonių. Kai pastatė, per ateinančius 7 mėnesius nusižudė, nušoko nuo tilto 60 žmonių. Vat, šiaip jo, čia buvo patikrinimas žiauresnis negu oro uoste. Viską turėjau išsimti. Net turėjau nusimti apyrankę ir viską turėjau, bet ką, kas kažkiek juda, nėra tavo rūbas. Turi viską nuimti per skenerį, čia tokį praeinį, ta prasme, visišką kontrolę, kad nieko. Tai prie tavęs prikabina tik tais kepurę, kurią ir padovanojo, ir striukė nuo lietaus. Ant karabinų prikabino prie tavo striukės ir viskas, daugiau nieko nėra. Tai jo, labai griežtai, tai sorry, kad nepavyko pafilmuoti, bet šiaip buvo fainas turės, geras. Nu va, realiai va tokią nuotrauką gauni. Tokios dvi nuotraukėlės, 30 baksų, 5 nuotraukų komplektas atrodo 50 baksų. Nu, sakau. Sakau, kad aš turiu jau kaip ir neblogą nuotrauką su operos namais, tai kaip ir man nėra būtinybė. Tai jo, kaip ir užtrukom, gal biškį greičiau negu 3 valandos, nes mūsų buvo 3. 3 žmonės ir gidė. Tai mes ten taip pakankamai
produktyviai. Bet šiaip daug pripasakoja apie miestą ir apie visokius hotelius, kokios žvaigždės, kur ten kas bukinosi, kokios kainos ir kokia istorija. Tai šiaip geras 3 valandų turas, aišku, nepigus. Čia vienas brangiausių turų, kokio esu pirkęs, tai 350 dolerių ir kažkas tokio, kad aš pasiverčiau gavosi 205 eurai. Nu, nemažai. Nu, bet čia toksai vienas iš must do Sidnėjui. Sidnėjui neprisiskraidysi, tai gal visai ir verta pasinaudoti progą. Wow, kai medžiai. Dabar liko man, ką aš nusimatęs, Sidnėjui dar 3 vietovės. Ir ką aš žinau. Tai rytoj per šiandien pasidarysiu aš. Aplankysiu. Dar paslaptis. Ką aplankysiu. Ne, bet kol dar vakaras. Kol dar vakaras netėjo, atėjau į Sidnėjaus Contemporary Museum. Tai pagaliau kažkas nemokamai Sidnėjui. Įėjimas nemokamai. Einam biškį apsidairyti, kas čia šito muziejų gal yra. Viskas. Tiek iš to muziejaus. Dar buvo vienas kitas ten. Piešinukas eksponatas. Kažkoks nupušęs menas. Bus dar čionais viena paroda. Time Machine. Laiko mašina. Taip vadinasi paroda, bet tik tais nuo rugpjūčio mėnesio. Tai rugpjūčio antros. Tai dabar uždarytas trečias aukštas daugiau. Tai čia visokie nesąmonės ten. Vieną tai net nefilmavau, ten tiesiog nuoga boba gulėjo ant popieriaus ir su juoda kreida aplinkui save paišė kaip žmogaus kontūrą ir filmuoja kamerą trimis iš 3 kampų. Kaip pati mato, kaip iš rankos perspektyvos ta kreida braižosi ir dar iš kažkokios kitos perspektyvos. 3 ekranai, 3 rodymai ir nuoga boba aplink save braižo tą kreidą ir paskui tas paveikslas ant sienos. Nu, žodžiu. Čia kai žmonės biškiai iš belioko daro meno. Nu, bet kadangi šalia centriuko šitas muziejus, tai kaip ir nereikėjo specialiai gaišintis laiko ir kažkur specialiai važiuoti toli, kad užsuk čia. Bent vat nuo 4 aukšto. Geras vaizdas. Nu, štai, tiltukas. Tai tuo metu, kai 35-aisiais pastatė tiltą, tai buvo kaip ir vienas aukščiausių statinių visame mieste. Nes dabar nepamenu, kažkuris sakė, kad statinys buvo panašaus aukščio kaip ir tiltas. Na, paskui jau su laiku jo dangoraižiai išdygo ir tiltas tapo kur kas mažesnis. Iš tiesų buvo, kai buvo planuojamas ir projektuojamas tiltas, buvo pateiktos 8 versijos tilto, 8 dizainai, bet buvo priimtas šitas. Ir gidė sakė, kad visai nesenai iš tiesų, nu, čia, sakykime, dešimtmečio gal bėgyje tos likusios 7 versijos, paskui jau 3D programa buvo visos pagal perspektyvą įmontuotos į miestą ir vis tiek šitas būtent tiltas atrodė geriausiai. Nuomonė nepasikeitė ir 35 metais žmonės išrinko tinkamai atrodantį tiltą. Įdomus faktas, kad
kartą per 3 metus jį dažo. Ir esmė tame, kad jį visą perdažyti labai daug laiko užtrunka. Tai iš tiesų sako, jį dažo ir tie 3 metai praeina. Ir vėl jį pradeda dažyti. Aišku, gal skirtingų lokacijų, skirtingų vietų, bet aš mes kaip praėjom, tai tikrai daug vietų, kur rūdyja. Ir anksčiau tiesiog ant tų pačių rūdžių tepliodavo tos dažus. Dabar jau ir šveičiu, ir tvarko. Nu, kadangi čia visur aplinkui sūrų viskas, tai rūdys metasi visur. Tai jei neklystų, yra 140 pastovių žmonių, kurie vien tiesiog dažo tą tiltą. Tai užtikrintas darbas, kaip ten sakoma, iki pensijos turėsi darbo. Užtikrint pensiją, tai tiesiog atskrendi Sidnėjų ir va, įsidarbinė tilto dažytojų ir žinai, kad visą laiką bus to darbo. Va, čia nais tas piešnys, apie kurį šnekėjau. Tai čia nais toks galutinis variantas. O čia yra 3 perspektyvos, kaip ta moteris daro šitą piešinį. Tai va, iš vienos perspektyvos, kaip jinai čia praižo tą kraidą, kita perspektyva ir trečia perspektyva. Tai va, tai va. Tai va, toks va menas. Nežinau. Kažkoks nusivažiavimas. Matai, tiesiog ekspozicijos ploto gaila. Galėjo čia tikrai kažką įdomaus gero pakabinti, o dabar 30 kvadratinių metrų, kaip bobo paišosi aplink save nuogą. Na, bet kaip ten sakoma, dėl skonio nesipyksta mane, tai nu, čia tiesiog pasakiau savo nuomonę, ne mano skonis. Bet va, jei kažkas keliausit, tai vat, Museum of Contemporary Art Australia. Jo, čia su gimoto artėja ta mašina paroda. Bet dar ne dabar. O čia kaip Čikagoj, tik biški mažesnis. Tarp kitko, kai buvau Čikagoj, man nepavyko nusifotkinti prie tos pupos. Nes buvo uždaryta valymui, atrodo, jo, jinai buvo blizginama. Paskui atlėkiau Queenstoną, buvo burgerinė uždaryta, irgi kur labai žymus burgeriai. Kur aš atkeliauju, kažkaip vis būna kažkas uždaryta. Valymui, rekonstrukcija ir dar kažką blogą aurą nešu. Kitos pusės, kur keliauju, dažniausiai visai būna neblogas oras, tai tas ant to. O matot, karabinas. Tai čia šitas karabinas buvo prisektas prie striukės. Ant tilto. Aš jau buvau pasiruošęs ir GoPro ant krūtinės su laikikliu viską, bet tiesiog būtų nieko nepraleidę. Ten ant tiek viską praskenavo, kad turi tik su rūbais keliauti. Ai, dar leidžia akinius turėti, jeigu nešioji. Ir viskas. Kadangi esu uoste, tai galvoju, reikia paragauti ir jūros gėrybių, tai čia toksai visiškai antram aukšte. Tada visai nesiniai įsikūrės japoniškas restoranėlis, nes visur ženglai, kad čia ateikit. Tai va tokia porcija. Turim lašišos, tuno, žodžiu, jūros gėrybė, pačioj ryžiai. Tai tokia porcija šiandien su pačiam Sidnėjaus centre, jeigu paėtume šiandien keli šimtus metrų, būtų operos namai. 16,60 €. Ir dar pasiėmiau arbatos. Kuoda. Šitas kainavo $9, tai čia nais koksai 5 eurai už arbatus čainiką. Tai nežinau, manau, kaip Sidnėjui, tai visai kaina adekvati, visai neblogai. Manau, Nidoje ar Palangoje už tokią porciją taip atrodančią būtų daugiau nei 16 €. Gal klystu, gal jūs geriau žinot, aš senai buvau Lietuvoje, iš tiesų Palangoje tuo pačiu. Jo, senokai. Nu ką, bon appetito.